Pokalbis su dienos svečiu. Tęsime pokalbį su dienos svečiu ir primenu dar kartelį, jog šiandieną pas mus svečiuojasi energinga ir linksma, kaip visada, kompanija Colors of Bubbles. Ir metas pakalbėti apie jūsų nuopelnus ir koncertus, tad kur jau esate buvę, dalyvavę ir kaip tengi sekėsi? Kur esam buvę? Esam buvę daug kur. Galbūt paminėsim tiesiog didžiausius festivalius, kas labiausiai turbūt mums visiems įstrigo ir kur visgi smagiausia galbūt groti. Tai būtų tokie festivaliai kaip Be Together, pozityvus. Latvijos festivalis pozityvus. Taip, taip pat Lietuvoje dar buvo festivalis Karklės. Karklės, taip šiais metais. Kiek seniau Visagino Country. Taip pat grojom Tallinn Music Week 2010 metais. Jo, ten vertėtų dar paminėti, jog į mūsų koncertą apsilankė pats Estijos prezidentas ir mums plojo, tai ten buvo mums didžiulė garbė. Jo, taip pat ir padovanojom jiems savo kompaktinę plokštelę. Jo. Tai tas koncertas turbūt buvo pats įsimintiniausias, ar ne? Buvo dar vienas, visi įsimintini koncertai iš esmės, bet pozityvus festivalio Latvijoje. Ten gan didžiulis festivalis Europos mastu ir tokiam festivalyje mums sugroti teko pirmą kartą ir ten tikrai buvo smagu ir džiaugiamės. Kad jo, vien dėl to, kad galėjom dalintis sceną praktiškai su mūsų visų galbūt... Dievaičiais, vadinkim taip. Kiekvienas koncertas būna su savo prieskoniu. Jo. Jau koncertuojate bamaš, jei neglystu, 6 metus ir kaipgi per tuos 6 metus, ar tas koncertavimas, tas muzikos kūrimas, atlikimas, ar tai tampa darbu, ar vis tai išlieka pramoga tiesiog, na, atsigavimas? Galų galia vis tiek, tai mes iš to nelabai ir stengiamės pragyventi, nes tai yra mūsų hobi tiesiog. Dėl to tai lieka būtent hobi ir niekada turbūt netaps darbu, nes mes darom tai, kas mums patinka ir... O ne dėl to, kad uždirbti iš to pinigų, galbūt. Tai jo, mes... Nesiekiam groti dėl pinigų. O kas jūs skatina vis eiti ir eiti į priekį? Gal jau tas kartą paragavęs tos muzikos ir taip neišeina sustoti tiesiog. Jo, ir žinoma, mūsų, pavadinkim, fanai galbūt visat... Norisi kažką žmonėms parodyti vis naujo, kad neužmigti ant, nesustoti vietoje ir tiek. Supratau. Kurgi artimiausių metų kompanija Colors of Bubbles, jūsų klausytojai, fanai ir žinoma fanės galės išvysti, pasiklausyti ir draugę pašėlti su jumis. Dabar nusimato turas po turas. Keletas koncertų po Lenkiją, taip pat į Estiją planuojam važiuoti ir Latviją. Dėl Lietuvoj kol kas nusimato ir Lietuvoj. Šiauliuose planuojam pristatinėti savo naujausią singlą, būtent. Būtent Phoenix šitą dainą. Kurią girdėjote nesenai eteryje. Pirmą kartą beje viešai paleista daina, niekur dar negirdėta ir neskambėta. Taigi, planuojam suorganizuoti šitą koncertėlį per artimiausius 2 mėnesius, galbūt tiksliai dar neišsirinkom nei vietos, nei laiko. Manom, kad dar yra tam laiko tiesiog. Būtent jis bus skirtas naujo singlo išleidimui mūsų ir mes labai džiaugiamės, kad mes įrašėm šią dainą, nes mes ją įrašinėjom kokius 1,5 metų turbūt. Ir... Jo, tiesa, reiktų paminėti, kad ši daina nėra visiškai nauja, tiesiog mes ją kaip išleidom į apčiuopiamą kažkokį formatą, taip įrašėm ją. Mes ją grojom jau gal metus kokius koncertuose būtent. Šlifavom ir nušlifavom. Supratau. Kaipgi vertinate Šiaulių publiką? Patys, aišku, esate visi iš Šiaulių ir kągi galite pasakyti apie ją? Mes labai džiaugiamės iš tikrųjų, kad Šiauliuose yra tokios muzikos gerbėjų ir mus labai stipriai palaiko. Iš tikrųjų, net būna taip, kad nuvažiuoja mūsų koncertus iš Šiaulių Hebra ir į Vilnių, jo, ar į Klaipėdą kokią, tai dėl to labai džiugu iš tikrųjų. Kad... Dėl to mes taip pat stengiamės atsidėkoti, bet nu, turim tokią tradiciją, kad kiekvienais metais per kalėdą savo studijoje padarėme kalėdinį vakarėlį, pusnį koncertą, karštas vynas, va, taip toliau. Supratau. Pakalbėkime apie ateitį. Kągi galvojate, kągi planuojate ateityje, kokie planai? Tai būtent jau tas minėtas singlo išleidimas ir pristatymas. Ir pristatymas, jo, jį planuojam
pardavinėti nesenai Lietuvoje atsiradusioje firmoje, ar kaip čia iTunes, nežinau, kaip čia pavadinti. Ne firma, bet tiesiog pagaliau jie atėjo į Lietuvą ir ten taip. Platinsim savo dainas, būtent šitą singlą. Tiesa, jo remixus galbūt turėtumėm paminėti. Jo, dar norėčiau priminti, kad vat, singlo titulinė daina Phoenix, ji turės savo klipą, kuris jau yra nufilmuotas ir dabar yra tvarkomas montažinėje. Mhm. Taigi, kada galėsim išvysti? Jau gruodžio mėnesį, ko gero, taip? Gruodžio tikrai. Mėnesį, jo, tikrai. Mhm. Na ką, gerai, paskutinis tradicinis mūsų klausimas, kogi palinkėtumėte radijos stoties RS2 klausytojams? Nu, mes palinkėtume klausyti visada geros muzikos. Jo, ir nesušalkit, ar tiegi šaltas sezonas dabar. Kągi, dėkui jums ir priminsiu dar kartelį, jo kalbėjome su kompanija Colors of Bubbles ir su jos grupės nariais Julmi, Tomu ir Paulita. Sėkmės jums ir dar vienas kūrinys, kuris atliekamas gyvai. Listening for info screaming.